Tradiciškai ketvirtadieniais aš kviečiu jūs į rubriką Knyginėjimai trumpai ir su mumis vaikų literatūros ekspertė Eglė Baliutavičiūtė. Sveiki, Eglė. Labą. Kągi, gražią trijulę šiandien atsinešėt, pradžiuginsim vaikus ar ne, arba įkvėpsim tėvus ar ne, kaip užimti savo vaikus. Taip. Kągi, manau, nieko nelaukim ir pradėkim ir pradėsime nuo tokios siaubo literatūros, ar aš teisi? Ar galima čia taip pasakyti? Taip, tikrai jūs teisi ir tai yra Tamsos mokykla. Gal siaubo trileris netgi reikėtų sakyti, nes čia yra daug veiksmo, intrigų, nuotykių ir labai mislingų, fantastiškų įvykių. Žodžiu, yra Varnų mieste, kaimelis, tiksliau netgi toks. Ir vieną dieną po didelės audros iš niekur nieko išdygsta mokykla. Nauja mokykla. Niekas ją pernelyg net nereaguoja, kaip kažką... Nu, stebuklingo kažkokį įvykį ir netgi žavisi, na puiku, va galės šalia namų leisti vaikus, kaip gerai. Tik vienintelis Kvintenas, paaugliukas toks jaunesnysis, jisai nuolat sapnuoja košmarus ir kažkodėl jam ta mokykla atrodo labai įtartina. Na, bet jį tėvai irgi išsiunčia į tą mokyklą ir pasirodo, kad jo įtarimai buvo tikrai pagristi. Vienas po kito ima dingti vaikai. Ir blogiausia, kad niekas įskyrus jį neprisimena, kad jie apskritai egzistavo. O, tai intriga tikrai taip, yra ir baugumo irgi yra. Taip, aš manau, kad vaikam nuo 10 metų tikrai turėtų patikti šitą knygą, jeigu pernelyg nebijo siaubo istorijų. Aišku, reikia suprasti, kad vaikų literatūroje tos siaubo istorijos nėra žiaurios, nėra kažkokių labai baisių vaizdinių. Nes Stevenas Kingas, suprantu. Tikrai ne, jos yra švelnesnės, bet yra to atmosferinio siaubo baugumo, kuris tikrai vaikam paprastai labai patinka. Kągi, Tamsos mokykla sudominat tikrai nuo 10 metų, ar ne vaikams. Keliaujam toliau, toliau vėjo raiteliai gelbėjant jūrinius vėžlius, čia ko gero gal šiek tiek jaunesniems skaitytojams. Taip, šita knyga yra vaikams nuo 6, jinai ir tokiomis šiek tiek didesnėmis raidėmis parašyta, tai besimokantis vaikai skaityti jau tikrai gali tokį tekstą įveikti. Ir šitos knygos man tokios apskritai tokio tipo knygos labai patinka, nes jos sujungia du dalykus. Fantastiškus nuotykius, linksmybės ir labai prasmingą turinį. Ir šios serijos knygos, čia tik pirmoji knyga, kalba apie realias gamtosaugos problemas pasaulyje. Žodžiu, vaikai, Maksas ir Sofija suranda keistą burlaivį ir pasirodo, kad jis juos ko ne per akimirką gali nugabenti visai kitus kraštus. Ir pirmojoje dalyje jie atsiduria Havajuose. O tenai yra problemėlė su vėžliais. Žinote, turbūt apie ką saugosi ypač šviesos tarša. Vėžliai pasiklysta, neranda kelią jūros, o tai didelė problema ir mums visiems žmonėms, planetai, gyvūnyjai. Ir vaikai nusprendžia padėti tiems vėžliukams. Žodžiu, tai tikrai ir miela, ir įkvepianti knyga, ir tikrai kalbant apie tas problemas, apie kurias vaikams reikia žinoti, tokiu tikrai švelniu, įdomiu būdu, tai labai rekomenduoju vaikams, kurie domisi šitomis temomis, ar tėvams, kurie nori vaikus supažindinti su problemomis, ir kaip mes galime, mes žmonės, net vaikai, galime prisidėti prie jų sprendimo. Tikrai labai aktuali, sakyčiau, taip. Knyga šiems laikams. Na ir iš šio trejeto paskutinė knyga, tai yra Blogiausia gyvenimo savaitė, pirmadienis su tokiu puikiu pavadinimu. Tokiu, daug kas turbūt išjaučia tą pavadinimą, ar ne? Taip, čia, šita knyga maždaug nuo 7-8 metų vaikams, kurie labai mėgsta pakikenti, nes čia būtent tokia knyga ir, aišku, su gausybė iliustracijų, tad skaityti nėra sudėtinga labai. Tos raidės irgi didesnės, tai tinka tikrai tokiam besimokantiem dar tik skaityti vaikams. Ir, aišku, čia knyga, kur daug kuriozų, daug nesąmonių gerąją prasme, tokių keistų, absurdiškų įvykių. Ir Justinas Meilutis, pagrindinis veikėjas, turi mamą, ji tikriausiai ištekėjo už vampyro. Jo tėtis važinėja su klozeto formos automobiliu. Jo katina galbūt pavogė ateiviai. Bet čia yra nieko. Blogiausia mokykloje. Jis pradeda lankyti naują klasę ir ten jo laukia sunkus išmėginimai. Aišku, kupini humoro ir netikėtų situacijų ir panašiai. Šiaip labai smagi knyga, beje, sukurta, kuri... Ir šeimininio, ir kūrybinio dueto, kurie karantino metu su savo vaikais
kalbėjo apie įvairius dalykus ir taip gimė jų ši knyga. Ir kitos serijos dalys. Humoro, kas mėgsta ar ne pakikenti, kaip sakote, tikrai patiks. Taip, taip, bet reikia ir prisiminti ir tai, kad tokios knygos, jos, aišku, jų pagrindas yra juokas, bet jos ir skatina tam tikrus dalykus ir pasitikėti labiau savimi, susiimti, nepaleisti visko iš rankų. Žodžiu, jos turi ir tą vertybinį turinį, tik jisai yra... netoks ryškus kaip kitose gal knygose, nes čia dominuoja humoras. Ir tiem, kas šios knygos, kas perskaitė šias knygas ir kam jos tikrai patiks, tokia gera naujiena, suprantu, jos turi ir antras dalis. Taip, dar. Visos šitos trys knygos turi tęsinius, tad jeigu vaikai susižavės, tai kuo skubiau ieškoti kitų dalių. Kągi, labai ačiū už tokį gražų trejetą Eglę.